Atvirai pasakius, tikrai vyrai labai gerai dirba ir tą visą savaitę, tą pasiruošimą šitom rungtynėm tikrai atidirbo taip, kaip reikia. Gal tas truputį, gal ir įtakos ir turėjo mūsų tam pataikymui, tokiem metimam, gal ir laisviem, ką provokavo daugiau priešininkas. Tokių prametėm daug savo laisvų metimų, galima pasakyti. Bet mane labiausiai, nerimiau, tu turi kaip minutėje 30 beveik iki pabaigos, turi 6 taškus meti, 2 baudas. Tu gali pramesti baudas, tu gali pramesti laisvus metimus, bet tu negali gynyboje daryti tokias klaidas, kur susitarė kaip ginsimės ir vieną kartą vienas žaidėjas, kitą kartą kitas. Čia manau tikrai tas 39 minutės, tikrai gynyboje neturiu aš labai daug priekaištų, kas reiškia taktinius dalykus, tik tai yra individualius. Jeigu Smiljančius yra tritaškių metikas, mes vėl jam leidžiam išmesti 8 ir pataikyti 4, tai yra čia individualioj gynyboj problema. Taip kad, čia ir to koncentracija reikalinga. Tik tai keli momentai, šiaip tai tikrai vyrus norėčiau pagirti, o už tas paskutinės minutę 30 tikrai teks išsianalizuoti ir padaryti išvadus. Šiandien tiek Džerajaus Granto puolime atkovoti kamuoliai, tiek ir Loftono svarbus metimai labai patraukė komandą. Kaip legionierių indėlį vertintumėt? Nenorėčiau išskirti kažko, tai manau, Krisas prametė daug lengvesnių metimų, o įmetė, kada reikia dar ir sunkesnius metimus, taip kad čia vėl. Tai naujas žmogus, dirbam įsitraukti į sistemą, žinom, kad jis bus svarbus pas mūsų komandai, taip. Bet pirmiausia, reikia visų kitų irgi indėlių. Tiek puolime, tiek gynyboje, taip kad negalime mes į vieną žaidėją pasakyti, kad kaltas, ar vienas žaidėjas, kuris kad nekaltas, mes esam kaip komanda, laimim ir pralaimim kaip komanda. Taip kad, manau, gynyboje šiaip tai šaunuoliai vyrai, apart tų paskutinių minutės 30. Šiandien Danielio Juvingo neišvydom rungtynėse. Paskutinės rungtynės, jisai sutrenkė jam raumenį prie kirkšnies ir daktaro sprendimu jisai nesitrenavo visą savaitę ir manau, tikiuosi, kad kitą savaitę sugrįš į treniruotas jau ir tęsim pasiruošimą.